Labadiena. Specialios žinios. Vidurdienį prie Seimo rūmų Vilniuje susirinkę mitinguotojai vėliau pradėjo veržtis į Seimo rūmus. Nevaldoma minia į langus mėtė kiaušinius ir sniego gniūžtes. Prie Seimo žmonės rinktis pradėjo gerokai prieš vidurdienį. Valinskas ir Vagis skandavo kelių tūkstančių minią prie Seimo. Tuo metu, kai mitinguotojai buvo kviečiami eiti prie vyriausybės, grupė vyrų patraukė prie šoninio įėjimo į Seimą reikalaudama išeiti Valinską. Kodėl jie pinigus mažina mums? Kodėl jie mažina mums pinigus? Dėl ko? Mes Seimą pastatėm jiem. Už ką? Nors vienas ateina, ko jie neteina, ko ten sėdi? Kodėl jie sėdi visi? Mitinguotojai neskuba eiti prie vyriausybės, šimtai žmonių lieka prie Seimo rūmų. Minia bando iškviesti išeiti Valinską. Įėjimą į Seimą saugo keli policininkai, viešosios saugos tarnybos pareigūnai. Specialiai ginkluotė kol kas viduje. Į Seimo langus pasipila sniego gniūžčių ir kiaušinių lavina. Išdaužti keli langai. Turėtume labai pamatyti, kas čia daros. Ir mes prieš, aišku, esame šitos visus, atsiprašau žodžius, gaidžius, nes nesąmonės daro. O kiaušinių atsinešėt? Jau nebėra jų. Jaunimas daro tai, kas buvo prieš 18 metų. Ką darė jų tėvai. Užaugo nauja karta. Tada kovojo prieš Rusą. Prieš okupantą, sakykime, o dabar kovoja prieš savo biurokratą, prieš cinikus. O teisingai jaunimas daro. Kitokias priemonės išreikšti negali. Revoliucija? Kodėl? Todėl, kad kiek galima žmonėm kentėti. Viskas apverčia, apsiauštinkojam. Kiek galima? Nu, čia visi mėto, kas tik turi. O kodėl? Kodėl? Pikti ant valdžios. Manot, kad tai padės? Aišku, padės. Padės, tik tai padės. O ką, tylėti? Atmosfera kaista. Vienas žmogus sužeidžiamas, minia nesirengia trauktis nuo Seimo. Policija minią vaiko paleisdama dujas, tačiau jis skirstosi vangiai. Mažiausia sužeisti 4 protestuotojai ir 1 policininkas. Dabar telefonu kalbame su Vilniaus policijos vadovu Kęstučiu Lančinsku. Labadiena, pone Lančinskai. Labadiena. Sakykite, kokiomis priemonėmis policija tramdė susirinkusius riaušininkus, piketuotojus? Visomis, kokios leidžiamos įstatymų. Ar galėtumėte jas išvardinti? Tiek pasyviom priemonėm, tiek paskui, kada protestuotojai pradėjo naudoti jėgą, mėtyti įvairiausius daiktus, daužyti langus, tada buvo panaudota jėga prieš juos. Kokia tai buvo jėga? Ar tai buvo ašarinės dujos, ar tai buvo ginkluotė? Tai buvo specialios priemonės. Sakykit, ar nustatyti įtariamieji neramumo organizatoriai? Mes dabar dirbam tą linkmę. Gal yra kažkokie konkretūs jau faktai, kuriuos galėtumėt mums... Ikiteisminis tyrimas, nieko negaliu daugiau komentuoti. Dėkoju, tai buvo Vilniaus policijos vadovas Kęstutis Lančinskas. Piketą organizavę profesinės sąjungos apgailestaujančios dėl kilusių neramumo, esą jos žmonės raginę elgtis ramiai, o riaušės galėjo būti išprovokuotos. Svarstoma, ar nederėtų ateityje mitingus iškelti iš miesto centro. Mūsų nuomonė tai yra tam tikros grupuotės, gal jos specialiai buvo suinteresuotos sukelti šias riaušes, nes matėm ir kai kurių tokių anarchistinių judėjimų dalyvius ir jie neprisidėjo prie vyriausybės, kur pagrindinė minia patraukė prie vyriausybės, o liko Seimo ir internete patalpintas būtent lažybų bendrovės siūlymas sukelti riaušes ir laimėti tam tikrą pinigų, gal prie to prisidėjo. Aš tikrai noriu padėkoti teisėsaugos struktūrom, kad pagrindiniai masė jie užtikrino saugumą, kad jie labai gerai atliko savo darbą ir dabar apgailestauti, kad taip įvyko. Bet tai tikrai ne mūsų planuos ir noriu atsiprašyti, kas nukentėjo ir kas visą, kad taip įvyko ir net nesuprantu, kodėl taip įvyko. Ar nebus tai kaip treniruotė savotiška, ypač šitoms struktūroms tam tikroms ar organizacijoms prieš ateinančius mitingus? Tai gal galima pasakyti treniruoti ir vienom, ir kitiems, ir teisėsaugos pareigūnams, ir jiems, ir sekantį kartą, kai darysim, mes imsimės dar daugiau atsargumo priemonių, gal mėginsim iškelti iš centro, kažkur tai yra tam Vingio parkas, ir gal Sereikiškių parkas. Prie Seimo dabar dirba Panoramos žurnalistė Reda Hofmanaitė. Labas, Reda. Labadiena. Kokia dabar situacija prie parlamento? Na, iš tikrųjų,
tikrųjų, galbūt galima būtų sakyti, lyginant su tuo, kas vyko prieš valandą, kad situacija tikrai ramesnė. Žmonės, minia, riaušininkai, net nežinau kaip pavadinti, kurie supo parlamentą, kurie bandė įsiveržti, kurie mėtė langus, dabar yra atitraukti viešojo saugumo tarnybos, policijos pajėgų. Didžiausias susitelkimas dabar prieš mano akis tai yra ant vadinamo Žvėryno tilto, prie senųjų Seimo rūmų. Aišku, simboliška, kad prie Laisvės gynėjų barikadų iš tiesų dar vyksta pavieniai pasisvadimai akmenims, pašūkavimai, bet galima tikėtis, kad ta minia šiek tiek atsitraukia ir, aišku, nežinia, kur jinai nužingsniavo, nes nemažas srautas, daugiausia jaunimo tenka pripažinti, nužygiavo ir Gedimino prospektų ir išsiskirstė į kitas pusės nuo parlamento. Reda, ar gali patvirtinti pranešimus apie tai, kad aplinkiniuose kiemuose riaušininkai ginkluojasi tuo, kas papuola po ranka ir galbūt jie po kažkurio laiko vėl bandys eiti prie Seimo? Iš tiesų, šito patvirtinti, savo akim aš mačiau tik tai, kas vyko prie Seimo, nes mes dirbome daugiausia čia, bet iš tiesų to, ką teko matyti už, tarkim, Martyno Mažvydo bibliotekos, kai jaunuoliai užsidengia akisus ar užsirišę veidus, renka plytgalius, renka butelius, renka viską, kas papuola po ranka arba prie Seimo rūmų yra nuo fontano lupamos marmuro plokštės, daužamos į grindinį ir paskui iš tų gabalų mėtoma tiek į policiją, tiek į langus, tai teko matyti. Tai iš tiesų tas minios toks jausmas, gana turbūt yra nenuspėjamas, tai nežinia, ar jinai dar sugrįš. Toks bangavimas iš tikrųjų jaučiasi, nes buvo truputėlį aprime, dabar vėl nauji šūkavimai, vėl nauji pasisvaidimai. Ar susidaro įspūdis, kad tai yra vien Vilniečiai, ar vis dėlto yra atvykusių ir iš kitų Lietuvos vietų, galbūt net ir iš užsienio? Iš tiesų labai sunku spręsti, kokia ta minia, nes buvo visko, buvo šūksnių ir Lietuva buvo šūksnių ir užsienio kalbomis, pasakykim tiesiai, rusų kalba, jaunimas, kažkiek neblaivių žmonių, daugelis galbūt, aišku, ir nuo policijos dujų apsirišę veidus šalikais ar kažkokiom tai vos nekaukiam. Va ir dabar girdisi šūviai policijos, nes vėl minios srautas tiesiog pats bėga į policijos pajėgas, šaukia, kažką provokuoja. Reda, tai policija šaudo? Tai yra, turbūt guminės kulkos, taip, tai policija šaudo. Ar negirdėti šūvių iš protestuotojų pusės? Šūvių kaip tokių iš protestuotojų pusės, tai negirdėti iš tikrųjų ir nematyti. Tai daugiau yra būtent saugumo pajėgų toks, tos garsinės įspėjamosios kulkos. Dėkoju Redai Hofmanaitei, ji mums papasakojo apie padėtį dabar prie Seimo. Neramumais virto ir taiki protesto akcija Šiauliuose. Keli tūkstančiai žmonių bandė įsiveržti į savivaldybę. Jos duris saugoja 20 pareigūnų, vos sulaikė įpykusią minią. Vidudienės į Šiaulių miesto savivaldybę bando įsiveržti tūkstantinė žmonių minė. Protestuojančių minioje ypač nepatenkinti turgaus prekeiviai, iš kurių nuo vasario reikalaujama savo prekybos vietose turėti kasos aparatus. Tai kur kasos aparatai įmonės, iš kur mes tas įmonės atsidarysim? Iš viso čia nesąmonės. Čia nebeįmanoma gyventi su vaikais. Jau vaikai išvažiavo, kad tik tais nebėra iš ko įsilaikyti čia. Nedirbsim, eisim atsisėsim prie savivaldybės ir sėdėsim. Gal kažką tai darys, turi atsižvelgti žmonių norą. Elektra brangsta, apšildymai brangsta, viskas brangsta. Iš kur? Iš butus nebeturėsim iš ko, o apie valgymą ką kalbėti. Lauka, mes įsikartumėm, tegu dujas kokias paleidž, kad net taip savaime numirtumėm. Didėjant minios spaudimui į pagalbą iškviesta Šiaulių patrulių rinktinės viešosios tvarkos palaikymo mobili grupė. Į pareigūnus iš minios skriejo sniego gniūžtės, juos bandyta nustumti nuo savivaldybės durų. Tarp žmonių zujo skustagalviai prisidengė veidus ir ragino daužyti langus bei versti duris. Jie su savimi atsinešė šaligatvių plyteles, kastuvus ir lazdas, tačiau šie daiktai iš skustagalvių buvo atimti pačių protestuotojų ar neuniformuotų pareigūnų. Pakankamai situacija valdoma, žmonės reiškia nepasitenkinimą. Šiaip kažkokių grubių viešos tvarkos pažymų nėra. Įsiaudrinusios minios raminti buvo išėjusi Šiaulių savivaldybės vicemerė Alma Javtokienė, tačiau žmonės jos nesiklausė. Po valandos protestuotojai nusiramino ir išsiskirstė.
Naujausia informacija apie įvykius Lietuvoje per Lietuvos radiją ir tinklapyje lrt.lt, o žinios per Lietuvos televiziją 17 val. Iš karto po panoramos speciali laida įvykiams Vilniuje aptarti. Likite su mūsų kanalu.